Galvojat, kas čia tokio? Kompiuteris su Apple, ne Apple, Intel Cool. Jie beveik monopolistai. Aš surinkau net du savo kompiuterius. Tu, jeigu paimsi i7. Moksleivi, jeigu tau 10 ar 15 metų, irgi palyginkit savo bokštus. Noriu pabrėžti, kad nėra itin galingas. Atsipeikit gerai ir pabandykit tiesiog įsivaizduot. Taigi aš prieš kurį laiką įkėliau į TikToką tokį video apie tai, kad Apple išleido MacBook'us su savo naujais ARM procesoriais. Tai yra procesoriai, kurie anksčiau buvo telefonuose ir iPad'uose, dabar perėjo į pirmuosius Apple kompiuterius. Ir aš tame video pasakiau, kad jie aplenks Intel ir AMD ir jie bus galingiausi procesoriai ir panašiai. Ir kiekgi heito aš gavau. Ta prasme, tu, moksleivi, jeigu tau 10 ar 15 metų ir jeigu tu galvoji, kad tu nusimanai kompiuteriuose ir žinai viską, kad tau research'o net nereikia padaryti, atsipeikė gerai. Nes aš, jeigu ką, pirmą kompiuterį gavau prieš 16 metų. Tuo labiau, aš surinkau net du savo kompiuterius stacionarius, kai dar anksčiau buvau su Windows. Tai nereikia man čia aiškinti, kad aš kažko nežinau. Čia pirmas dalykas. O antras dalykas, tai aš tikrai nemanau, kad aš žinau viską ir aš tą pripažįstu ir aš tiesiog dalinu savo nuomonę, kuri yra pagrįsta tom, ką aš matau, ką aš girdžiu ir kuo aš domiuosi. Tai visų pirma, aš bent jau padariau researchą prieš kažką sakant ir panašiai. O jūs komentatoriai iš pradžių pasidomėkit ir tada tik komentuokit. Tai šiandien dėl to, kad ištaisyt jūsų klaidą, nesidomėjimo, aš nusprendžiau jums truputį papasakot apie vieną video, kurį padarė Zone of Tech. Žodžiu, šiame video, ką jie padarė? Jie paėmė Apple MacBook Pro 13 inčių su Intel naujausių procesorių, kuris dabar tik yra pas juos ir šiaip. Ir šalia pastatė MacBook Pro 13 inčių su Apple kurtų procesorių. Ta prasme, pagal kainą jie nesiskiria, jie labai vienodi. Pagal speksus irgi 1 terabaitas ir panašiai. Žodžiu, čia yra analogai. Nes irgi komentaruose vienas atsirado toks gudras, kad sako, tu, jeigu paimsi i7, 3,5 gigahercai, jis aplenks tavo Apple. Nu tai aišku, kad aplenks. Reikia imti analogus. Tai čia reiškia pagal tam tikrą vienodą poziciją, galingumą ir tada jos vertinti. Arba bent jau pagal tam tikrą vienodą kainą. Nes irgi lygint topinį kažkokį procesorių ir tik ką atsiradusi pirmą. Jis yra pirmas Apple procesorius, kuris atėjo į kompiuterius. Tai jūs nenorėkit, kad jums iškart visus nužudytų kitus procesorius. Aš tame video tik tokia turėjau omeny, kad su laiku Apple tikrai nugalės ir Intel, ir AMD. Jeigu jie nieko nekeis, čia vat yra ta vienintelė sąlyga. Nes šiaip, kokia yra Intel problema? Intel tiesiog užsistovėjo. Jie gauna tam tikras pajamas stabilias, jiems jau ilgą laiką nereikėjo net nieko daryti. Jie tos procesorius nuolat tobulino tik po truputį. Nors galėjo, aišku, tobulinti labai stipriai ir šauti dar aukščiau, bet jiems to nereikia, nes jie beveik monopolistai. Tai va, dėl to Intel užsistovėjo, o Apple ką, jinai nori kasmet atnaujinti savo MacBook'us, kad žmonės pirktų, bet būtent dėl Intel jie negalėjo to daryti. Nes Intel kasmet paleisdavo procesorius, kurie ten, 5% galingesni, 10. Ir Apple tai netiko, jie nori, kad būtų tikrai augimas galingumo, kad galėtų parduoti savo produktus klientams. O jeigu praeitais metais ir už praeitais metais žmogus nusipirko MacBook'ą, kam jam pirkti naują MacBook'ą, kuris tik 10% galingesnis? Tai va, dėl to jie paėmė ir sukūrė savo naują kompiuterių procesorių. Ir šiandien mes apžvelgsim, kas yra Apple procesorius, dar kažkas gali paklausti manęs. Tai žodžiu, esmė žiūrėkite. Skiriasi tuom, kad paprastame kompiuteryje, stacionariam ar laptopė mes turim atskirai procesorių, atskirai operatyvę atmintį, atskirai vaizdo plokštę, jeigu čia yra AMD procesorius, nes su Intel gali būti integruota, bet vis tiek, dažniausiai, kad būtų galingesnė, deda savo kažkokią dar vaizdo čipą ir taip toliau. O kas yra Apple procesorius? Tai yra SoC, tai yra System on Chip. Tai esmė šito dalyko yra tokia, kad ten yra iškart vienoje vietoje maždaug sukomplektuota procesorius, operatyvi atmintis, video branduolis, tada yra ir Neural Engine, tas dirbtinio intelekto irgi čipas. Ir visas tas komplektas, jis yra vienoj vietoj, kompaktiškas ir jis veikia tarpusavėje labai gerai, labai greitai ir tai leidžia pasiekti didesnį galingumą. Ir kas yra svarbiausia ir ką aš nepaminėjau savo TikTok video, tokių principų sunaudojama daug mažiau energijos. Nes jeigu informacija laksu nuo operatyvios atminties iki procesoriaus per visą motininę plokštę, tai užtrunka ir suikvoja daug daugiau energijos nei viskas būdamas vienoj vietoj. Tai vat apie bateriją mes irgi šiandien pakalbėsim. Ir supraskite, kad Apple išleido tik pirmus kompiuterius, nes jie sakė, kad perėjimas prie naujų procesorių bus dar 2 metai truks.
Tai jūs irgi negalvokit, kad iš karto jums šaus ir topinį pasiūlymą duos. Ne, išleido MacBook Air, bazinis kompiuteris visiškai, tiesiog, kad žiūrėt YouTube, rašyt kažkokius tekstus, mokytis ir panašiai. Išleido MacBook Pro 13 inčių, kuris irgi nėra super profesionalus, nes ten niekada nebūdavo pastaruoju metu papildomos vaizdo plokštės. Tai tiesiog yra procesorius su integruota grafika, tai irgi kažką pamontuot galima, bet nu vis tiek nėra itin galingas sprendimas. Ir aš noriu pabrėžti, kad nėra itin galingas, kad jūs nepamirštumėt. Ir Mac Mini. Tai čia irgi pastatai prie monitoriaus ir turi mažą stacionaro kompiuterį. Tai jūs irgi palyginkit savo bokštus stacionarius kompiuterius ir mažą labai gražų MacBook'o stacionaro kompiuterėlį. Taigi buvo palyginti du laptopai ir tas MacBook'as, kur buvo Intel'is, tai ten buvo i5 procesorius 10 kartos. Gerai, pradėsim nuo paprasto. Tai jeigu mes turim užmigusį kompiuterį, MacBook'ą, ne, ir mes norim paspausti ir jį pažadinti ir atblokuot, tai pavyzdžiui, su Intel procesoriu tai užtrunka 1 sekundę, ne? Atrodo greitai. Bet jeigu mes paimam su Apple M1 procesoriu, jis atsiblokuoja per 0.5 sekundės. Va, jau truputį, bet greičiau. Tada buvo ant abiejų laptopų atliktas testas Geekbench 5, tai žodžiu tiesiog pažiūrėti, koks yra abiejų laptopų galingumas. Ir va, kaip aš galėjau matyti, rezultatai. Su Intel procesoriu MacBook'as surinko 1145 balus, o su M1 Apple procesoriu kompiuteris surinko 1730 balų. Ir tai rodo, kad naujas Apple procesorius šiame teste yra 51% greitesnis. Ir čia buvo single core, tai reiškia vieno brandolio testas, ir jeigu pažiūrėti sąrašą iš vis rezultatų tarp skirtingų Apple kompiuterių, tai galima matyti ir kitus naujus kompiuterius su Apple procesoriais, jie yra viršūnėje, jie lenkia. Ir aš matau čia MacBook Pro su Intel i7, va, prašau. Ir taip pat lenkia iMac su Intel procesoriu i9. Jis galbūt gali būti praeitos kartus, bet vis tiek i9 procesorius, prašyčiau, jis jau atsilieka nuo Apple procesorių. Ką jūs man ten aiškinot komentaruose, kad neaplenks? Ir vat visą sąrašą galite irgi matyti pas save ekrane, tai vėl parodo, kad single core vieno brandolio užduotise Apple procesorius tikrai lenks savo konkurentus. Ir nereikia vėlgi sakyti, kad čia nėra rezultatų su AMD ir panašiai, vėlgi tendencija. Čia matosi pati tendencija ir galbūt ten vienas kitas procesorius dar gali būti greitesnis už Apple, bet jūs vėlgi nepamirškit, aš dar kartą primenu, kad čia yra pirmas kompiuterių procesorius nuo Apple. Pirmas. Tai duokit jiems laiko, jie įsibėgės ir visus nugalės. Taip, o tada buvo atliktas Geekbench 5 multicore testas, tai reiškia paėmė ir, kaip čia pasakyti lietuviškai, testas, kur panaudoti keli branduoliai, o ne vienas, ir rezultatai. Su Intel procesoriu MacBook'as paėmė 4124 taškus, o su Apple M1 procesoriu MacBook'as paėmė 7525 taškus, kas vėlgi parodo, kad Apple labai ryškiai lenkia savo analogą su Intel procesoriu. O kas mane tikrai net nustebino ir šiek tiek prajuokino, jeigu mes paimsime MacBook Pro 16 inčių su Intel i9 procesoriu, tai reiškia, yra šiuo metu galingiausias Apple laptopas, tai tas laptopas surinko 6867 taškus, kas vėlgi yra mažiau nuo netopinio Apple M1 procesoriau. Ir jeigu palyginsim kainą, kiek kainuoja 16 inčių MacBook'as su Intel procesorium i9 ir kiek kainuoja MacBook Pro 13 inčių su Apple M1 procesorium, tai biškį skirtumas, aš sakyčiau, yra. Tai tada dar buvo atliktas Cinebench testas, tai jis tiesiog dar daugiau apkrovos procesoriui davė, kad patikrinti dar ir grafinius sugebėjimus kompiuterių ir panašiai. Taigi, pagal Cinebench testą mes galime matyti, kad Intel procesorius su MacBook'u surinko 4216 taškų, o M1 Apple procesorius su MacBook'u surinko 7724 taškus. Ir įdomus dalykas tas, kad kai buvo atliekami šitie testai, buvo pamatuotas garsas tiek MacBook'o su Intel procesorium, tiek MacBook'o su Apple procesorium, ir Intel procesoriaus kompiuteris žymiai daugiau triukšmavo, nes ten ventiliavosi sistema, jis šilo, jį reikėjo vėsinti ir panašiai, o Apple procesorius beveik jo nesigirdėjo, nes ten vos kažkas aušinosi, nes būtent ARM procesoriai netaip šyla, netaip kaista, kaip tie X86 procesoriai klasikiniai mūsų.
Va, ir dabar mes priėjom prie baterijos. Kol buvo atliekami testai su MacBook'u ir Intel procesoriumi, jo baterija išsikrovė net iki 59%. Tai žodžiu, jau beveik pusė baterijos nebebuvo, o MacBook Pro su Apple M1 procesoriumi išsikrovė tik 1%. Vat jūs palyginkit. Ta prasme, galvojat, kas čia tokio, kompiuteris su Apple, ne Apple, Intel cool. Jūs pagalvokit, netgi per prezentaciją Apple pareiškė, kad pas juos baterija laikys vos net dvigubai nei anksčiau. Aš manau, va čia yra viena didžiausių revoliucijų, nes jų procesorius įkvoja ir naudoja daug mažiau energijos. Ir jūs galite dirbti su kompiuteriu nuo baterijos daug, daug, daug ilgiau nei bet kada anksčiau. Kažkas irgi minėjo tik tokio, kad gali būti dar problema dėl to, kad ARM programos ir x86 programos, tos klasikinės, neveiks tarpusavėje gerai, bet Apple tuo pasirūpino ir jie, reiškia, informavo, kad kai išeina vat, naujas kompiuteris su Apple procesoriais, jų kurti appsai, visokie iMovie, Final Cut Pro ir kitos programos jau adaptuotos naujam procesoriui. Reiškia, jie išnaudos visą tą galią, kuri gali pasiūlyti būtent tas procesorius, bet jeigu yra tokios programos kaip, pavyzdžiui, Lightroom'as, Photoshop'as, Adobe Premiere ir panašiai, kurios dar neoptimizuotos, tai tada MacBook'as su Apple procesorium paleidžia tas programas per emuliaciją. Tai ką reiškia? Kad taip, dėl to, kad tos programos emuliuojasi, jos truputį gal neišnaudos visų galimybių procesorius, bet vis tiek jos veikia gan greitai. Ir jeigu va čia patestavo, man atrodo, su Lightroom'u du kompiuterius tuos pačius, tai jeigu įkrauti į programą nuotraukas MacBook'as su Intel procesorium sugebėjo truputį greičiau, o Apple procesorius atsiliko. Tačiau visus kitus dalykus atlikti Apple procesorius sugebėjo greičiau. Su Apple procesorium kompiuteris sugebėjo Lightroom'e ir visus nustatymus uždėti ant visų nuotraukų daug greičiau ir eksportuoti, man atrodo, irgi. Tai žodžiu, va, kažkur dar pralaimi, bet reikia palaukti kitų metų, nes Adobe, pavyzdžiui, pranešė, kad jie jau dirba ir išleis tikrai adaptuotą programą būtent Apple procesoriams ir ten bus ir Photoshop'as, Lightroom'as, Adobe Premiere ir visos kitos profesionalios programos. Tada buvo dar atliktas toks testas, tai paėmė tam tikrą sąrašą programų, kurios jau yra optimizuotos Apple procesoriui ir jas vienu metu paleido tiek ant Intelinio kompiuterio, tiek ir ant kompiuterio su Apple procesorium. Tai kompiuteris su Intel procesorium visas tas programas, kiek ten buvo 5 ar kiek, atidarė per 20 sekundžių. O MacBook'as su Apple procesorium visas programas atidarė labai lengvai per 11 sekundžių. Tada man irgi patiko vienas testas, tai reiškia atidarė Final Cut programą. Tai yra video montavimo programa sukurta Apple ir kuri yra tik ant Apple kompiuterio, kurią aš ir pats kartais naudojusi. Žodžiu, buvo atidarytas projektas ant abiejų laptopų, kur buvo 5 takeliai su 4 video. Ir tada tas projektas buvo eksportuotas ant abiejų kompiuterių. Ir ką jūs manot, MacBook'as su Intel procesorium tokį projektą su 5 4K video takeliais eksportavo net 4 valandas, ar jeigu neklystu 270 minučių, o Apple procesorius susitvarkė su tuo per 47 minutės, kas yra beveik 6 kartus greičiau. Ir nekalbant apie tai, kad MacBook'as su Intel procesorium reikėjo netgi iš naujo pakrauti, na, atliekant visus tos testus iš eilės, o MacBook'as su Apple procesorium išsikrovė tik iki 72%. Ta prasme, nu čia yra tikrai wow. Ir pabandykit tiesiog įsivaizduot. Tiesiog įsivaizduokit. Taip, jūs pripratę prie savo Intel procesorių ir panašiai, bet jie stagnuoja, jie netobulėja. Jie tiesiog išleidžia naujus procesorius tam, kad palaikyti įvaizdį, kad kažką daro, bet ten sėdi bosai ir jie, mes čia va, gaunam pinigus, mums tobulėti nereikia, viskas yra labai gerai. O iš tikrųjų, jie galėjo seniai tobulėti. Tai va, ir jeigu dabar, pavyzdžiui, koks nors Qualcomm'as, kuris daro procesorius, pavyzdžiui, va, Samsung'ams ir kitiems Android telefonams, jeigu jie, pavyzdžiui, sugalvoja sukurti ARM procesorių kompiuteriams ir visi Windows'iniai kompiuteriai bus su tais ARM procesoriais, tai tada, va tada, Intel įmoniai ir AMD kils didelių bėdų. Nes įsivaizduokit, dabar staiga iš niekur nieko Intel įmoniai pradėt gaminti ARM procesorius. Tai reiškia, jiems reikia visą savo technologijas būtent su x86 procesoriais tiesiog išmest. Ir jie to nelabai nori daryti. Tai va, žodžiu, apibendrinant, ką galima pasakyti. Tai šiuo metu, kai Apple išleidžia savo pirmą Apple procesorių, ką mes turim su juo? Tai visų pirma, didesnį pajėgumą nei analogai už tą pačią kainą. Tada mes turime
ilgiau laikančią bateriją ir tada mes turim gal net, sakyčiau, patogumą, nes mažiau aušinimo sunkiom sąlygom, kai atliekamos tam tikros užduotis, tai reiškia komfortiškesnį naudojimą, nes tu tiesiog negirdi tų aušintuvų. Ir aišku, kaina. Aišku, kaina, gali daug kas parašyti, kad oi, Apple yra overpriced šūdas, jie yra brangus ir panašiai. Prašau, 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 pamirškite šitą stereotipą, jis jau seniai atgyvenęs. Tai visų pirma, jeigu kalbėti apie iPhone'us. Mes iPhone'us galime surasti nuo, nežinau, man atrodo, apie 400 eurų patį pigiausią oficialų iš Ideal, tarkim, ir iki brangiausių, bet lygiai taip pat mes galim surasti ir Samsung'us. Nuo 400 eurų iki 1500 eurų ir kas? Čia yra normalu, yra rinka, yra paklausa ir yra pasiūla. Lygiai taip pat su kompiuteriais. Pigiausias kompiuteris šiuo metu su Apple procesorium kainuoja, jeigu neklystu, 700 dolerių. Čia įdėsiu ant ekrano, kiek pas mus jis kainuos eurais. Ir pabandykit man surasti už tokią pat kainą, laptopą Windows'inį ar šiaip stacionarų kompą Windows'inį, kuris atliktų ir būtų galingesnis nei šitas. Nes tikrai, nusiperki Mac Mini, pajungi ir jeigu tau reikia kažką montuoti, ir nežinau, ir tu jausi vieną malonumą naudojantis tokių kompiuterių. Jeigu jums nereikia žaidimo, aš tikrai patariu stebėti šią technologiją ir sulaukti, kągi Apple pasiūlys po 2 metų, kai tas perėjimas prie naujos technologijos užsibaigs ir kai bus paruoštos ir visos programos reikiamos ir panašiai. Aš manau, darbui čia bus puikus arkliukas. Tai va, tiek šiandieną žinių, ačiū, kad žiūrėjote, rašykite komentaruose, ką manote, bet irgi aš labai prašau visų, argumentuokite savo nuomonę. Jeigu jūs neturit argumentų ir tiesiog dėl to, kad jums patinka žodis Intel ir dėl to, kad jūs namie turit kompiuterį Intel, nerašykit, kad jis yra geresnis. Yra susi faktai. Aš jums šiandien per video pademonstravau tuos faktus, kad pagal testus Intel kompiuteriai jau atsilieka. Tai reiškia, praeis dar kažkiek laiko ir Apple aplenks. Nes Intel užsistovėjo vienoje vietoje, jie nenori tobulėti, tai arba jie susiima dabar ir šauna irgi naujas technologijas ir parodo visiems, arba jie bus toje pozicijoje, kurie turi vytis. Tai mes pažiūrėsim, kaip vystysis istorija toliau, o jūs komentuokit, laikinkit, prenumeruokit kanalą ir parašykit, va, aš čia turiu savo mėgstamiausias Marshall belaidės ausinės, jeigu norite, padarysiu trumpą apžvalgą ir apie jas. O aš einu montuoti šitą video su va savo MacBook Pro, kuriame yra irgi ir ARM procesorius, bet kuris jau paveža 4K montažą. Nes vat filmuoju su savo darbiniu fotoaparatu, 4K raiška, gera kokybė ir žiūrėkit, be jokio aušintuvo, be nieko, labai gerai laikančią bateriją, leidžia planšetę montuoti 4K video. O jūs dar sakot, silpni procesoriai. Tai šiandienai bus tiek, ačiū, kad žiūrit ir iki kitų kartų, ate!